Ты сошел с ума? Если ты промахнешься, они нас всех перестреляют. Pasirinkimo nėra. Kausime. Įsitvirtinusius Kalniškės miško aukštumoje partizanus puolė dešimteriopai didesnis NKVD-stų pajėgos ir žygiavosius iš Simno. Kautynės vyrė kelias valandas, bolševikams bandant įsibrauti partizanų pozicijas. 80 partizanų vadovaujami Lakūno per kelias valandas sunaikino su viršum 400 NKVD-stų. Tik baigdami amuniciją, partizanai išginimosi perėjo į veržlų puolimą ir paskutinėmis šovinių saujomis įsiveržė į laisvę. Miško kalnagubrėje amžiams liko ilsėtis dalinio vadas Lakūnas, jo žmona Pušelė ir didesnioji kovotojų dalis.